Birželio 4-5 dienomis Panevėžio Cido arenoje įvyks įskaitinės tarptautinės dviračių sąjungos treko varžybos Panevėžys 2016. Stipriausi Lietuvos treko sportininkai čia varžysi su 14 šalių atstovais. Trečią kartą organizuojamose varžybose Lietuvą atstovaus ir olimpiadai besiruošianti Simona Krupeckaitė. Manau, kad tai apskritai yra didelis renginys būtent mūsų miestui Panevėžiui. Ir žiūrovai gali pamatyti, aišku, tai yra kur kas įdomiau negu žiūrėti per televizorių, pamatyti gyvai. Kai daugiau užsienio dalyvių, tada aišku ir konkurencija didesnė, tas žiūrovų, net nežinau kaip pasakyti, tas įspūdis nuo varžybų visai kitas, visai kiti įspūdžiai, tai yra kur kas įdomiau. O jaunam sportininkui tai iš vis geras pavyzdys ir paskata ir pamato vaikai, gali išanalizuoti, pamatyti, pasidžiaugti galų gale kitų atstovų pasirodymai. Šios varžybos yra itin svarbios Simonai Krupeckaitei, kuriai tai bus paskutinis jėgų pasitikrinimas prieš olimpiadą Rio de Žaneire. Sportininkė sako, kad pasiruošimas vyksta sklandžiai, o pergalės tik dar labiau sustiprina pasitikėjimą savimi. Tikslai kaip visada yra nenuvilti savęs ir žiūrovų, savo trenerio, savo palaikymo, komandos, šeimos. Aišku, noriu pasirodyti kuo geriau ir geriau negu prieš tai pasirodžiau olimpinėse žaidynėse. Gal man tai padės. Sportininkė planuoja iš Lietuvos išvykti mėnesiu anksčiau iki olimpiados. Kadangi klimatas Brazilijoje gerokai skiriasi nuo mums įprasto, Simona tikisi, kad tai padės lengviau adaptuotis. Mes dėl to ir skrendam į Kolumbiją, ten tikėsimėms, kad bus panašus klimatas. Ir laiko zona bus panašiai, bus lengviau adaptuotis, na, aišku, kad turi skirtumą. Rio de Žaneiro olimpiada prasidės rugpjūčio 5 dieną. Žaidynėse turėtų dalyvauti apie 70 Lietuvos atletų.